Ateik. Ateik. Aš norėčiau žinoti, kur tu taip vėl išleistis. Narve, kur? Kokie narve? Mokyklos Rusijai. Mes padinam narvu. Mes ten repetuojam, mama žino. Papūsk. Tėvai. Čia dabar nepūsiu. Gėjai. Negeriu ir nerūkau. O draugai tavo rūko? Tai reikalas. Kokį scenarijų aš įsigėjau? Savo, pats sukūriau. Apie kambėkštį skauda. Duok šiandien. Norėtum. Ir tu kaip gyvykas. Kas? Direktorius. Vos kišenės aplėšė ieškodamas eilėraščių. Nėra eilėraščių, nėra. Čia jie visi. Andriau, prašau į studiją. Labas. Na, turbūt nereikia pristatyti, kad Andrius ansamblio vadovas, dainininkas, dainų autorius, bet dabar susikaupkime. Aš paskaitysiu rimtą laišką. Andrius su savimi atnešė tai, ko mūsų dainose trūko. Buvo užmiršta, tačiau kiekvienam žmogui šitai reikalinga ir artima. Kas kartą prieš eidamas į sceną, kada aš išgirstu salėj plojimus, man visada iškyla toks klausimas, kodėl jie ploja. Man atrodo, kad mes dar nesam pakankamai tiek daug padarę, kad būtų už ką ploti mums. Aš jums pristatysiu pačius gražiausius, pačius jauniausius. Ir taip, ponai, foje! Jaučiuosi kaip sulėtintam kine. Skubu, bet viskas plaukia pro mane. Ir horizontas tolyje blankus. Ilgai dar bėgsiu, kol šalia jis bus. Kažkur tamsoj, kažin kokioj erdvėj. Turbūt ne viena daina nėra parašyta taip iš karto prisėdus. Pirmiausia, visada atsiranda muzika. Ir mintis, kurias sukelia tą muziką, man patogu ant popieriaus. Jis nugalėti nori bėgime. Kūrybos esmė yra labai paprastame dalyke, tai kad sperma tvoskia mums į smegenis ir mes negalime atlaikyti to spaudimo ir mes vieni pradeda daužyti kitiems snukius, kiti puola prievartauti gatvėje merginas, kiti dar kažką, o mes pagalvojam, kad mes galėtume tą energiją tvoskimo, spermos tvoskimo į smegenų energiją mes galėtumėm panaudoti dainų rašymą. Jisai brenčindavo gitarą ir toks pasąmonės srautas, žodžiai, ta prasme, eidavo, reiškia, pseudo angliškai, ten kažkokia paukščių kalba, ten, žinai. Ta prasme, taip atsirasdavo pirmas etapas dainos, po to jau, reiškia, ten atsirasdavo šiek tiek, aišku, pagal tuos paukščių kalbos sąskambius susidėliodavo lietuviški žodžiai. Dėl ko aš manau, kad jo dainos yra sėkmingas, nes nėra dirbtinai sukirktas kažkoks tekstas ir muzika, o balsių sąskambiai eina kartu su melodija. Dainos aišku keitėsi, dainos, kiekviena daina yra savęs užkonservavimas kažkokiame tai laikotarpį tavo gyvenimo. Tai natūralu, kažkokio
Daina tai yra būsenos išraiška. Lipdavo ant namo stogo, ten per gaisrinės kopėčias. Tai vis tiek pas jaunuolį iš tų laikų, iš kitas stogas, žinai, vis tiek kitaip pažiūrėjo šiek tiek. Nu, tas užtaisas romantinis visą laiką buvo. Kai kurie muzikantam atrodo, kad, kaip čia pasakyti, kad foje populiarumas, kad kažkaip per lengvai mes jį užsidirbam. Varyti jau, ar ne? Parašyti dainą yra, nežinau, man dainos rašosi labai sunku. Vieną dieną man stuktelėjo į galvą pavadinimas foje. Man pasirodė toks labai aiškus, 4 raidės, 4 nariai. Žodis labai paprastas, lengvai įsiminantis. F raidė kažkaip tai man patiko pati raidė, galvoju, F tokia graži raidė, jinai gražiai atrodo. Jinai kažkaip, F raidė mane patį iš profilio priminė kažkaip, aš taip pagalvojau, kad čia dabar trumpi plaukai, kaip ilgesnių plaukai būna, tai taip, čia viršutinis pagaliukas, čia apatinis F, tai jau galite pamatyti F raidę. Gera grupė yra tada, kada grupės nariai gyvena kartu iš viso, tą patį gyvenimą kada gyvena. Tai yra vienintelis būdas gerą grupę padaryti. Tai yra, kai grupės nariai visi turi būti visą laiką kartu. Gyventi tais pačiais dalykais. Draugai sakytų, žinai, va, yra vienas vaikinukas, jis labai gerai dainuoja ir va, tavo dainas gerai dainuoja, išgirdom. Ar tu užleistum savo vietą? To būti negali. Nes noriu išspirti kada nors Andriaus ir parašyti pačiam tekstelį. Ne, Andriaus ne. Jeigu grupė iširtų, arba mes nustotumėm groti, arba kokią nors kitų priežasčių aš palikčiau grupę, tai man reikėtų peržiūrėti labai smarkiai savo visą gyvenimo tvarką. Kaip jums sekėsi Amerika? Mes važiuodami į Ameriką, mes tikėjomės tenai padaryti 5 koncertus, bet taip išėjo, kad mes padarėm ten 14 koncertų. Terrible calls, and the lolling trees will be sentenced to die. I'll give you a smile and I've reasonable eyes, and even wind will not help you. Aš pasakyti naujieną apie grupę Foje, mes visiškai nerūkome ir negeriame. Kodėl tai naujiena? Ką buvo visiškai atvirkščiai? Vienu metu buvo spaudoje paskleisti tokie dalykai, kad mes esam ten kažkokie tai alaus mėgėjai ir konjako mėgėjai, visą tai yra netiesa ir fanai, kurie mus kopijuoja, gerdami alų ir konjaką ir rūkydami be skaičiaus. Galiu pasakyti, kad žinokit, jūs čia kopijuojate kažką kitą, jeigu jūs norite būti panašus į mus, jūs turite mesti, gerti ir rūkyti. Aš rūkau tik tai stiprią taboką, nesvarbu man prie ko tai prives. Mano laimė man sukelia juoką, nes niekad nieks nemylėjo manęs, nes niekad nieks nemylėjo manęs. Štai tos durys, kur įpila vyno, kur dainuoja ir daužo taurės. Aš taip pat su visais jas daužysiu, nes niekad nieks nemylėjo manęs, nes niekad nieks nemylėjo manęs. Atsisėdi prie stalo, atneša tau, tarkim ne tau, atneša visai grupiai vyno. Turi bėgti ieškoti jam limonado. Į sekmadienį atiduok mano meilei, mano mirštančiai laimei ir man vienam. Visas geriausias ir žinomiausias dainas aš parašiau su blaivia galva. Tai alkoholis man niekada nebuvo įkvėpimo šaltinis. Niekada. Ir aš pagalvojau, kad jeigu tai, ką aš esu padaręs geriausia, aš padariau su blaivia galva, vadinasi, man reikia visą laiką ir turėti.